Labas rytas. Tai prieš 10 minučių nieko nesimatė, dabar jau šiek tiek pradeda lyst. Jau galvojau, reiks čia jau sėdėti 2 valandas kokias laukt. Jau panašu, kad atsiskleidžia viršūnės. Aišku, kažkaip apniukia, bet gal praeis tie debesys. Tai palauksim, kabutės užsikaisim ir varysim. O tokia vaizdai. Skleidžia. Davai, debesiukai, nuikit. Dar truputį reikia čia pakopti. Na va, pirmi rytiniai žmonės, dar buvo kelias mašinas, bet kol megau, tai nieko nebuvo. Tai va, su kažkur jau čia. Čia dabar suksis kelias į kairę link Sedecas. Hello! Hello! Va, kalnų hoteliukas, Sedeca bus tenai. Tas. Tada pataleisime žemyn. Tai mano šiandien šitie du objektai ir yra. Ten parodytas ženklas, kad su dviračiu negalima tave tiesiai. Ir va tenai ženklas yra. Haikinu dabar. Pasižiūrėkit va. Haiku keliais mes su dviratuku varom. Su MTB va traselė. Bet man tai reiktų tenai. Ajajajai, kaip čia geriau padaryti. Nes iki Sedecos man irgi rodo. Ai, va, čia irgi rodo. Galima nuvaryti. Nesprantu, kur man eiti iš ties. Kokiais čia keliais. Apsiniauk. Negerai. O dieve, ateina. Mes va dabar, jeigu čia vaikai yra, nu tai nukartam šitą kampą ir čia užsideka. Ir čia galima su dviračiu, čia jau toliau negalima su dviračiu, bet čia va tas kalnas turėtų būti, bet jisai va, man atrodo, iš tų vienas. Jo. O kaip čia padaryt dabar? Jau. Nu va, sutikau turistus, jie turėjo žemėlapį, sakė, čia galima nemokamai pasiimti. Ir nusifotkinau aš tą žemėlapį, tai žodžiu, Odla ir yra va čianai. Visas šitas kalnynas, tiesiog, kad prieit prie jo, vos ne viršaus, tai čia reikia lipti, va taip žodžius išsiaiškinam. Čia su dviračiu negaliu, čia net peškom ilgai užtruksiu, galima eiti va čianai, arba galima dar pro ten eiti. Nu tai be šansų, su baiku net negalima, čia haiko kelionė jau, bet palaukit, kodėl čia palaukit, reikia išjungti šitą, toj. Žodžiu, nes esam dabar mes čianai, rodla yra... Va šita, va čia, tai žodžiu, tai kaip ir matom. Tai va, o dabar link Sedeco sakė, varyt va tenai ir pasieksiu aš tą Sedecą. Tai va, tai, nu gerai, pasiekėm, visai sunkiai, bet pasiekėm. O gaila, kad tik debesiukai dar va tuos kalnus slepia. Tai va, ir dar ta furcheta irgi populiarus gan viršūnė ta, jo. Bet jinai jau dar toliau, va, tenai, jinai ten, va, tiesiai. Nu, čia haikint reikia. Bent jau džiaugiuos, kad iki čia atsigavau, nes čia, tai va, tokie keliukai. Nu, palieka modulas kalnyną, varom MTB traselę link Sedecos. Žiūrėsim, kiek užtruksim. Šiek tiek dar ten slepiasi. Ir šūnės, bet irgi įspūdingai atrodo. Varom. Dabar rodo valandėlę 5 km.
varyti iki sėdekos. O, negaliu. Prikolai čia. Dudun, dudun. Aš kaip visat su muštinukus havino. Su tokiais vazdais va pareina hakintai vėl. Halo. Dar va vienas restoranas, kur visa graži panorama atsidaro. Varginanti diena. Baisiai gaila, kad debesuota ir slepia viršūnės debesys, nes o va taip atrodo, visi tokie smailė, smailė turi būt. Tai va, tai maždaug kažkur va čia, o čia sėdeka, kuri irgi turėtų būti irgi įspūdinga. Šitas kalnynas irgi toksai įspūdingas, bet tiesiog, na, aišku, šiek tiek jau matėm vaizdų, bet debesiukai, debesiukai, ir šiandien iškeli debesiukai yra. Bet tai ten turėtų būti smagu užlipti į viršų, ten tada aukštai, aukštai turėtų matytis visas tas smailumas. Bei dar galima iš va šitos pusės atvažiuoti ir matyti va šitus taip pat. O čia nai maždaug. Nors aš dabar atvažiavau iš šitos dėl to, kad aš nuo to kalnyną leidaus šitą perėją. Tai va dėl to. Jeigu aš teisingai suprantu, ten ant kalno va. Tenai turėtų atsivert vizdai. Tai dar 3 km iki ten. Tokiais visokiais keliukais. Šiek tiek. Halo. Šiek tiek debesiukų. Gal praslinks, kol dasigausim. Kad atsivertų gražus vaizdai. Na dabar nelabai kažkas ten matas. Čiučiut gal kažkur. Tiek kilau, po to leisės va tenai. Žemyn. Sėdėka jau ten viršai. Daug turistų. Kiniečių daug. Jų visų pilna. Esu tarp debesų, jau kažkas liktis matas. Bet man dar reik užkilti. Va ten, gal ne ten. Keltujuko jau kyla, bet laukia va į kalnę statymas. Vien jau iki čia. Kažkom tai čia easy. O su šitų grozdų bet viskas tarkai. Čia va tokiam vietom paminu, bet va pavyzdžiui kaip ten būtai be šansų. Čia per daug statu. Jau kažkiek matosi, šitie kalnai labai populiarūs. Jeigu teisingai suprantu, tai irgi priklauso šitai Odle grupiai, bet vadinasi Sėdeka. Žodžiu, labai spūdingai atrodo. 2518 metrų aukščio. Tai nu, turi būti įdomu, jeigu čia praeisim. Bet va. O čia yra problema. Po truputį atsiveria. Jau galima įmatyti. Gerai, paskutinė atkarpa tas statumas. Iki tos trobelės ir kelias į žemyn. Pagal tai, ką kol kas matau, tai kol kas turbūt Dolomitų įspūdingiausias. Nežinau. Toksai griežtų formų. Eisiu ir aš toj per tą žolę kaip jie. Tie kiniečiai mes visi vienodinam. Aišku, lau, jie kilo. Filmuoju, kol nepasislėpė formos. Stebi situaciją. 2300 metrų aukštis. Pasiekiau. Antų paiešnikai pravažiavo. Žodžio, pasižiūrėjau orų prognozės. Rodo smarkų lietų. Dar kol kas debesiukai, bet rodo realiai. Kad toj turėtų lyt. Ir realis va. Žiauriai apsiniaukia, debesuota. Nes galvojau, palauksiu šiek tiek. Bet
Jau to 11, dar kol čia nusigausiu iki miestelio, jau bus ir 12. Montavimas 4 valandas. Ir dar reikia judėti toliau. Bet šiaip tikslas šiandienos jau įgyvendintas. Tai nuo pačio ryto. Visai neblogai sekasi. Tik tai, kad tuo rodo lietų. Ir ateina šiaip debesiukai visokie. Piškelį gaila. Norėjau ten užkopti ir daugiau prifotkiant ir panašiai, o dabar tik tai kažkaip ta pusė geresnė. Ne, o čia kažkaip viskas neaukės. Debesuotumą rodo 8-3% dabar. Visiškai pasislėpė. Tai va, einam, pakilsim tenai, pasižiūrėsim, kas tenai. Gerai, kad anksčiau spėjau pafilmuot. Jo, šiek tiek viskas slepiasi šiandien. Na, tokia gamta. Nieko nepadarysiu. Yra kaip yra. Vis tiek pamatėm. Tikslas įgyvendintas, užkilta. Leisimės. Ir visur va šitie, va tokie. Tun, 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 visur. Ir va ten buvo vakar. Leidžius per žolę, nes nušokis šiandien. Paliksiu padangas ir šiaip šitas kelias toks blogas, Dieve Marija, viskas kratos pas mane. Nu, tipo, jis smagus, bet gal iškelinė ne šitam stiliui, kuriam dabar esu. Iškelio aukštas pilotažas leistis per šitą nesąmonę. Žiauri, nepatinka aš. Va šitie. Būna kartais ir dvigubi, arba kartais per čia pervarau. Stabdžiai, okei, bet mieto galą. Žiūrėk, kad neišlėktum. Kaip čia, aišku, gal greitai su MTB tai ir nulėktum. Va, taip va. Reikia lyst turbūt, ar kaip čia? Ten varteliai. Numečiau. Nežinau, kratą ten nekratą, nebandžiau. Kažkaip taip, bet... O, vaikeli, statu. Atsisuk, Stefanai. Rimta, tokiais keliukais visai nelengva čia naviguoti. Rankos tokios labai jaučios nustabdžių. Kelias toks, kad žiūri mėto. Realiai mėto iš kart, čia daužais visur. Realiai greit įsilėktum, tai čia šakas būtų susuojus iš čia neprikolai. Dar vienas miestelis. O, visai gražus, jaukus toksai. Čia taip gražiai apsirengę. Aš spurvinom koinę matys. Ieškau kažkur kavo šausim. Orai šiandien nemelavo. Pabėgau aš iš miestelio greitai, bet žiūriu, seka mane lietus. Va tokio dabar keliuku. Varau į kitą miestelį, kur yra kempingas. Pasislėpiau nuo lietaus. Pakeliui buvo. Šiek tiek jau pabėgau va nuo lietaus. Nu va, atvariau į vieno miestelio kempingą. Ir hotelis kartu žiauriai reikia išsipraust, nes normaliai kažkur nebuvo. Tai pagaliau, nes ten tam upelį, tik jeigu ten nusipraus ar pakranu, tai visada būna sudėtingiau kartais, bet gerai yra daug. Ir dėsim toliau. Dar galim šiandien paminti, nors gali būt, kad lis siūlė čia pasilikti nakvot. Sakau, ne, nereikia. Čia toks biškelį fensi. O tenai pilis va, ant kalno. Vieta nebloga. Nu va, išsiprausiau šiaip apniukę, pasižiūrėjau orą, šitą miestelį rodo po 1,5 valandos lietų. Bet čia sumokėjau 6 eurus, bet tu gali nuėti ir į baseiną. Mačiau, čia žmonės kažkur eina, bet aš jau nejau, aš tik į dušą kažkaip nuėjau. Bet kažkur čia turi būti baseinas. Gali naudotis, va čia gal. Va. O baseiniukas. Čia hotelis yra. Prabangus kempingas. Čia smagiai. Tvarkingas labai išties. Gali dušų kiek nori naudotis. Čia truputėlį nulijo. Tai gal praeis debesiukas, varysim dar gal iki pardės greitai.
Nu va, dabar mano maršrutas toksai. Bus išsukimas iki vienos dar kalnų perėjos. Galėčiau važiuoti tiesiai ir jau at, būtų, žodžiu, tas sankirta. Bet judėsim dar šiek tiek, išsuksim iš kelio, važiuosim per dar vieną kalnų perę, per kalnus dar pasieksim, iš kitos tiesiog pusės, ten kur jau buvom. Ir tada leisimės tikriausiai vėl ir grįšim į sankirtą, kur viską pradėjom. Tai va, tai šiandien tikslas realiai šiek tiek pakilt, maždaug pasižiūrėsim kaip seksis, tuoj 7, turim laiko, varom. O dabar galėčiau tenai tiesiai varyt ir pasiektą miestelį, bet va dabar varom dar aukštyn, tada žemyn ir tada jau viso realiai. Čia jau visiškai nebetoli tą sankirtą, kur aš realiai startavau jau kilimą. Kur tas fortezas buvo šitas fortas. Tai va. Rytojaus objektas viršui. Reikia startuoti. Tada rytoj pamatom, nusileidžiam į tą Bresanonę. Ir bandysim kilt jau. Kažkur netoli Vipeteno reiks nakvot. Maždaug žinau kur. Šausim į Innsbruką. Ir ne per čia grįšim, per kitą vietą. Wow. Prisiglaudžiau stotelėj, pradėjo lyt. Rodo lietų visą naktį, tai kol kas liksiu po stegeliu, nes nenoriu visų šlat. Dienos tikslai gyvendinti, pasiekti. Ryt turbūt jau kilsim, kol kas pasilieku čia, matysim kaip bus. Lyja, lyja, lis. Ką tik sustojo italas su mašinyte, sako, turiu nakvynę, ar nori? Sakau, ne, nereikia, ačiū, turiu kur miegot vos, ir panašiai. Nu jo, būna, šiaip dažnai, labai dažnai Italijoje man jau siūlė, bet aš visada atsisakau. Man va geriau stotelį pasidėt, niekada nesutinku su jokiais pasiūlymais. Tai va, laukiam. Tikriausiai lauksim iki ryto. Nenoriu per lietų važiuoti, nes sušlapsiu žiauriai ir tada bus vėliau blogiau. Tai va, pareičiais turėtų nusiramint. Tai va. Tai ką, iki? Tikriausiai. Tikriausiai šiandien jau iki.